Lietuvos šviesuoliams, ko tvirtinot mums nuolat, mokslas reikalingas. Mokslas jūs sunkiam vargui, vaistas stebuklingas. Ko žodeliais gražiausiais mus gundėt, kas sykis. Tamsuoli eik prie knygos, tamsuoli mokykis. Ko siūlėtės jūs patys parodyt mums kelią, kuris naktį prašalins, duos giedrę dienelę. Nusidirbę, nuilsę ir prakaituoti, skubiname įgyti, ką žadėjo duoti. Ir ištiesę prie jūsų mūsų rankas puslėtas, tarėme, kur tas mokslas jūsų pažadėtas. Duokite mums jį, broliai, mes trokštame jojo. Tąsyk jūs garsus klyksmas staiga apsistojo. Kas žin, kur įsislapstėt, tartum niekadėjai, ir žadėjimus jūsų išnešiojo vėjai. Kam jūs ėmė suardėt mūsų širdžių ramumą, priminė mums Lietuvą pareigų šventumą, kur Lietuva tėvynė uždeda ant mūsų. O dėl Lietuvos šaukėt, negailėkim triūsų, aukų pasišventimo, nesiduokim skriausti, rijikams tautos mūsų, verskim juos pajausti, kad mes gyventi norim, į kovą nežūsim. Tik eikite su mumis, mes jums vadais būsim. Tada užsiliepsnojo mūsų šaltos krūtinės ir stojome prieš skriaudą žemelės gimtinės. Kadagi priešiai stvėrė, draskit mus apnikę, jūs kaip niekšai pabėgot, mus vienus palikę, mus iš tėviškės tremia, kalėjiman ima. O jūs, kažin, ar matot mus pasišventimą? Arba jūs numalšinkit sujudintą protą, užgesinkit iš naujo mus širdį liepsnotą. Arba stoja į eilę, kaip tikri vadovai, švieskit mus ir neduokit gest pradėtai kovai. Bet mūsiki sukurstė vienus, nepameskit, žadėjot vadais būti, tai grįžkit ir veskit. Apžvalgos mokslas, mutinys, paklausykite, kvailiai, aš jūs pamokysiu, kaip reik Lietuvą ganyt. Aš jums išguldysiu ir vyriausias daiks tasai, kad delmonas pilnas, kaip reik sviest prigaudinėt, kaip kirpt durnių vilnas. Dievo nereik širdyje, kad tik ilgs liežuvis, kas žinos, kas manyje, nors aš paleistuvis. Kad šaukiu aš ant kitų, tai visi jų girdi ir palaiko iš tiesų, tai per gerą širdį. Taipo svieto akise, aš palieku geras, norint mano širdyje. Lindo Liuciferas, o kas elgisi tyloms pagal Dievo būdą, tasai teturi iš to pelną labai kūdą. Niekint keikti ant visų, tai geriausias vaistas, nežiūrėk jokių tiesų, kad tik tau gers maistas. Meluok, derk, kada reikės, kad tik gerai moki, geri žmonės iništėsės, priešais karą tokį. Nes kas gal su davatka karą pasikelti, kas gal pliaukšt kaip apžvalga, kas gal taip suvelti, kas išdrįs piemens žodžius laikraštį vartoti, kas įstengs prieš begėdžius kiauliškai plepnoti. Tokiu būdu visados priešus apvaliosi ir be jokios priegados po svietą kiauliosi. Žvirbliai ir kaliausia, sutarė žvirbliai pasimylėt kartą, o kad lygėda laužyt žodį tartą. Išlėkė pulkas grūdų paieškoti, atrado dirvą kviečių kelias lysves. Ir kuris buvo lyg labiau išdrįsęs,
šoko prie darbo varputės terioti. Štai vienas žvirblis pamatė tuo tarpu, kažin ką juodas tyrint, viršum varpų, ir išsigandęs čir suriko. Žvirbliai išgirdė, kad jų draugas rėkė, nelaukdami tuoj į krūvą sulėkė. Kas čia ir, klausė, kas čia atsitiko? Žvirbluks parodė, kaip tikrą teisybę. Kviečiuose riokso bauginga baisybė. Lyg būtų paukštis turi sparnus, snapą. Lyg lėkti taikos, kas tai per daiks būtų, kad į nelaimę iš mus kas nekliūtų. Šnekasi žvirbliai, vos gaudami kvapą. Vyrai, ar žinot, tai tikras erelis, aš jį pažįstu, tarė viens žvirblelis. Lėkime iš čia, kol dar sveikas sparnas. Netiesa, broli, sakau, kad pelėda. Ir nuo jos bėkim, nes ir ta mus ėda. Tai vanaks, vyrai, ne, tai varnas. Da bailių žvirblių balsai nenutilo, tuo tarpu vėjas lyg tyčia pakilo ir sujudino kviečiuose baisybę. Žvirbliai varguolį per valandą ūmą, tarytum šauti sulindo į krūmą, užmiršė kviečius ir varpų gausybę. Mat žvirbliai žodžiu baugingų paklausė, arčiau nebandė pažinti baisybės. Palydėjai kviečius, na, o iš teisybės kviečius būt radę tik seną kaliausę.